labai teatru. Labai labas. Kaip gyvenat? Kaip miegojot? O kaip jums sekasi šitą dieną? Ar tėveliai jūsų klauso? Kol dar nespėjot pasakyti, ačiū, nieko gero, neįdomu, nėr kas veik, aš jums siūlau susipažinti su Jūrate. Labai teatro vadybininkė ir geros nuotaikos ambasadorė. Ji visada žino, ką veikti, netgi kai nėra ką veikti. Labai labas, aš esu Jūratė ir šiandien noriu pakviesti jūs kartu pasivaikščioti po Vilniaus Kairėnų botanikos sodą. Gaila, kad šiandien negalėjom pakviesti mūsų laidos prodiuserio Tučkaus, dėja, jam čia lankytis negalima, bet mes šį kartą bandysim įsiversti be jo. Jūs tik pažiūrėkit, dar tik keli žingsniai pro vartus, o jau koks grožis mus pasitinka. Čia žydinti obelėlė. Pažiūrėjus į planą, matom, kad čia dar daug dalykų mūsų laukia. O žinot, visuomet keliauti yra smagiau, kai sugalvoji savo kažkokį užduotį. Pirmoji užduotis – surasti žalią namą. Kodėl jis žalias? Gal jo akys žalios? O gal jis nudažytas žalia, ryškia spalva? Reikia pažiūrėti. Bėgam! Mes radom, čia tikriausias labirintas. Pabandom jo praeiti. Mes suradom žalią namą. Pažiūrėkit. Čia auga žaliosios kolonos. Štai kodėl šis namas vadinamas žaliuoju. Ir tose kolonose, pažiūrėkit, yra net 30 rūšių įvairiausių augaliukų. Mes šaunuoliai su pirma užduotim jau susidorojom. Sugalvokim savo antrą užduotį. Suraskime japonišką sodą. Mes suradom japonišką sodą ir ten žydinti rododendrą. Tuoj mes su juo pasisveikinsim, taip kaip sveikinasi japonai. Konnichiwa. Konnichiwa. Tai reiškia laba diena japoniškai. Kiek čia nuostabių kvapų ir nuostabių spalvų, kaip viskas žydi. Aš sugalvojau, mes turim trečią užduotį. Mes ieškosim sode visų vaivorykštės spalvų. Einam. Pirma spalva – violetinė. Antra spalva – geltona. Trečia spalva raudona, o čia pat ir ketvirta žalia. Penkta spalva mėlyna. Žydra spalva šešta, neužmirštuolis.
nepavyko mums surasti oranžinės spalvos. Nei per vieną langą nesimato. Oranžinė! Kai atvyksit jūs į Kairėnų botanikos sodą, čia žydės daugiau augalų, gal jums pavyks. Čia yra jums namų darbai. Sėkmės! Labas! Linkėjimai Natučkos! O kaip tu čia pakliuvai? Tu čia gyveni? Geras! Na, o kelionės pabaigai pasiklausysime varlių koncerto. Aš truputį padiriguosiu, paklausykit. O dabar paklausysiu ir pailsėsiu. Jau grįžot? Aš tikiuosi, jums gerai sekėsi. O aš tai sėdžiu ir karpau spalvotas medžiagytes. Tam, kad pasekčiau Tučkiui pasaką. Kai jūs išvykote į botanikos sodą, Tučkiui šiek tiek nusiminė. Pasaulis netobulas, pasakė jis man. Šuniukų daug kur nepriima. Taip, pasaulis netobulas, atsakiau aš, bet mes galime jį pakeisti. Ir Tučkus tada užsiprašė pasakos, kurioje šuniukui pasisektų. Ne taip, kaip jam šiandien. Eina lapė per mišką. Top, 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 top. O, staiga kažką išgirdo. Kasgi čia? Pasiklausė viena ausim. Pasiklausė kita. Ir dėl visa ko nusprendė eiti kur kas greičiau. Tapu, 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 tapu. Juk niekada nežinai, kas už medžio ar krūmuose slepiasi. Oi, tik užsižiopsosi ir jau sveika dingus, nes ir šunys ir vilkai griešiasi mane pagauti. Vos tik lapė tai pasakė, kur buvęs, kur nebuvęs, iš už medžio išlindo vilkas. Prasti tavo reikaliukai, lapė. Man atrodo, pakliuvai. Kad pakliuvai, tai faktas. Nepaspruksi, lapė. Iš kažkur atsirado kaimo šuva Reksas. Ir ėmė abu lapę vytis. Na, o lapė, nebereikalo gudragalvę vadinama, šoko į šoną, grybą nuspyrė, jo kepurėlę sau užsidėjo, o pati po krūmų pasislėpė. Oi, sėdi lapė krūme ir juokiasi. Kvailas šuva ir kvailas vilkas, na ir ką jūs pagavot? Špygą, o ne lapę jūs pagavot. Susitvarkė lapė savo kailiuką ir klausė akių. Agelės mielosios, ką jūs darėt, kai aš sprukau nuo šuns ir vilko? Oi, mes žiūrėjome, kur bėgti. O jūs, kojelės mano, ką darėte? Oi, mes tai sprukome kuo greičiau, kad tik tu sveiką kailį išneštum. Šaunuolės. Na, o tu, mano uodegėlė, kągi tu darei, kai aš sprukau? Oi, aš tai painiojusi tau tarp kojų, nes norėjau, kad šunis pagautų geriau tave, o ne mane.
Ach, tu begėdė, iškišiu tave lauk. Ir tegul šunis paima tave, nedorėlė. Vos tik iškišo lapė uodegą, vilkas su šuniu iš karto ją nutvėrė. Prasti reikalai, kumute. Pakliuvai. Paleiskit. Stovėt. Ir atiteko šuniui ir vilkui ne tik lapės uodega, bet ir ji pati. Tučkau, tai ar patiko pasaka? Atrodo, kad patiko. Ir jo nuotaika dabar žymiai geresnė. O dabar, man atrodo, jau jis norėtų ką nors aktyviau nuveikti. Padūkti, pavyzdžiui, arba pažongliruoti. Ir išmokti naujų žongliravimo triukų kartu su aktorium Mindaugu. Mindaugai, jungiamės. Mindaugai. Taip, klausau, Agne. Taip, labas. Sveiki visi, tikiuosi žongliruoti sekasi sklandžiai, kantrybės užtenka, o krendantis kamuoliukai kelia ne liūdesį, o šypseną. Taigi, per praeitas pamokas mes jau išmokom žongliruoti paprastai, išmokom ragus kryžiuojant ir išmokom žongliruoti per viršų. Ir taip pat išmokom ratą. Taip. O šiandien mes mokysimės labai paprastą pratimą, bet jį įvaldžius galima išgauti labai gerų efektų. Taigi mokysime šiandien pratimą, kur iš vienos rankos išmetam 2 kamuoliukus ir vieną įmetam per vidurį. Šitas pratimas atrodo paprastas, tačiau jį gerai įvaldžius tikrai galima padaryti gerų fokusų. O tai yra, tuos 2 kamuoliukus galima išmesti per koją ir netgi per nugarą. Tai va, pradėsim nuo 2 kamuoliukų. 2 kamuoliukai iš vienos rankos išmetami į orą ir su abiem rankom pagaunam. Taip, 2 kamuoliukai vienoje rankoje išmetam, pagaunam su 2. Ir tai mokomės daryti su abiem rankom, su kairė netgi galima mokytis ilgiau, nes kairė sunkiau įsisavina informaciją. Taip, opa, ir pagaunam. Ir iš dešinės, ir iš kairės. Ir šitaip truputėlį pasportuojam, kad būtų linksmiau, pasileidžiam labai teatro dainų ir pamėtam kamuoliukus į akių aukštį. Kai jau šitai padarėm, imam 3 kamuoliuką į rankas ir mėtysim jį per vidurį. Bet pats pirmas žingsnis yra ne kamuoliukai 2, ne per vidurį, o tiesiog išmeti kamuoliuką į orą ir jį pagauni. Ir tuo metu, kai jį pagauni, 2 kamuoliukus meti per viršų ir šitas kamuoliukas tada jau metamas per vidurį. Dar kartelį rodo. Išmeti, pagauni, meti, pagauni. Taip, dar kartelį kartoju. Išmeti kamuoliuką į akių aukštį, tada pagauni. Tuo metu, kai kamuoliukas nukrenta į ranką, meti 2 kamuoliukus ir šitas eina per vidurį. Va. Ir taip pat mokomės su kairė. Išmeti. Galima lėčiau. Pagauni, išmeti. Taip. Opa. Opa. Taip. Dabar, kai jau šitas pratimas mums sekasi sklandžiai, su abiem rankom, tada galima pradėti mokytis jį jungti su paprastu žongliravimu iš 3. O su paprastu žongliravimu iš 3 jis jungiasi paprastai. Dabar parodysiu greitai, o paskui sulėtinsim. Taip, iš 3, op. Taigi, rodau lėtai. Žongliruojant iš 3, vienu metu, vienoje rankoje pagaunam 2 kamuoliukus, kitoj 1. Ir vos tik pagavus, tą vieną iškart išmetam į orą. Ir vos tik jis nusileidžia, šitus metam per viršų ir šitą per vidurį. Taip, tai svarbiausia tas sustabdymas. Op. Taip, žongliruojam ir op. Žongliruoji ir čia sugaunam. Tai galima tokį judesį padaryti, tarsi mestumėm. Žongliruoji. O. Kamuoliukai krenta, nepamirškit. O. Taip. Tai šitą jau supratom ir geros kantrybės jų mokantis, o dabar šito triuko variacijas. Mokomės mest per koją ir pagauti.
trečią kamuoliuką pasidedam ant žemės, mokomės tik su dviem. Išmetam per koją ir pagaunam. Išmetam per koją ir pagaunam. Na, kojytę reiks truputėlį pakilnuot, su ją pasportuosim. Opa, paskui mokysime su kita. Ir tada pasiimam trečią kamuoliuką ir darom lygiai tą patį. Išmetam į orą, metam per koją ir pagaunam. Išmetam į orą, metam per koją ir pagaunam. Labai paprasta. Ir taip pat galima jį sujungti. Lygiai tas pats. Opa. Taip. Ir opa. Na, o dabar mokysimės paskutinį sunkiausią šito pratimo variantą. Tai išmetimas per nugarą. Tai reikia 2 kamuoliukus pasimti ir mėtyti tiesiog per nugarą. Pradžioj galim netgi pabandyti su vienu. Opa. Žiūrėk, kaip jis skrenda. Opa. Opa. Tada paimam 2 kamuoliukus ir metam 2. Opa. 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 Tada paimam trečią kamuoliuką ir darom tą patį kaip ir pirmuose žingsniuose. Op, op, op. Op, op, op. Fantastika. Man kamuoliukai irgi krenta. Žongliruojam. Op, op, op. Op, op, op. Op. Ate. Dar vieną kamuoliuką. Taip. Taigi, šiandienai tiek ir susitiksim kitose laidose. Iki. Oi, iš tikrųjų, norint išmokti žongliruoti, reikia labai daug mokytis. Bet, kaip liaudės išmintis sako, mokslo šaknys karčios, bet vaisiai saldūs. Ir dar žinot, kaip sako liaudės išmintis, kad mokytis apsimoka. Netikit? Pažiūrėkit naujausią mūsų video pasaką. Pamesti pinigai. Vienas 80-metis senelis, dažnai stebėdamas kaimo bajorą, skųsdavosi ir aimanuodavo. Turtingi ir laimingi tik tai mokyti žmonės. Koks aš buvau kvailas, kad jaunas nesimokiau. Kartą išgirdo jo dejones kaimo mokytojas ir pakvietė jį į mokyklą. Nors vaikai plyšo juoku, bet senelis sėdėjo ir klausė mokytojo aiškinimų. Grįždamas iš mokyklos, senelis rado ant kelio maišelį pinigų. Apsidžiaugė ir nusistebėjo. Matai, tik 1 dieną pasimokiau ir tapau turtingas. Kas bus, kai kelerius metus pasimokysiu? Rytojaus dieną, eidamas į mokyklą, sutiko tą bajorą. Jis vakar pametė maišelį pinigų ir dabar visų klausinėjo, ar nerado jo pinigų. Paklausė ir senelio. Klausyk, seneli, ar neradai pinigų čia bevaikščiodamas? Radau, ponė, prisipažino tasai. Visą maišelį radau. O kada radai? Na, kai 1 dieną ėjau į mokyklą, atsakė senelis. Bajoras atidžiai pasižiūrėjo į senelį. Kada tai buvo? Pagalvojo sau. Nusispjovė ir nuėjo toliau ieškoti savo pinigų. Senelis pakraipė galvą ir pasiliko tuos pinigus sau. Na ir kas pasiginčys, kad eiti į mokyklą neapsimoka?
mokytis iš tikrųjų apsimoka. O žinot, kas dar apsimoka? Apsimoka sekti Labai teatro Facebook'o profilį arba užsiprenumeruoti Labai teatro YouTube kanalą, kur galėsite sekti laidas Aš ir tu su Labai teatru. Na, o visas buvusias laidas jūs galite pamatyti štai čia. Bendraukime, bičiuliai, rašykit mums laiškus, rašykite komentarus, dalinkitės mūsų laidomis, nes mums su jumis labai. O dabar sakau, kad susitiksim jau už savaitės, šeštadienį, kaip visada, visai netrukus. Iki. Aš ir tu su Labai teatru.